and you say, I love you, I like you, I'm happy with you. Yeah, something like this. Yeah. One more. Reikėtų gal, jo. Yeah. And you also can close your eye Užsimerkite. and use the sense of the smell and the sense of the hearing. So enjoy the first vision. Like this one. Užsimerkite. Pabandykite užuosti, medį pajausti. Kur jūsų medis? Medis, kur jūsų? Mano medis yra kompetencija. Aš žinau, kaip jis tai daro. Gerai. So if you have time, I want to find some place you can just sit there and just close your eye and just same. Try use the sense of the hearing and the sense of the smell. Like the picture in my slide. So many people just sit on the bench and enjoy the first breathing by the sense of the smell and the sense of the hearing. But like this touch of tree. But we cannot find this place. Sako, jog labai gerai yra praleisti nemažai laiko miške, nieko aktyviai per daug nedarant, tiesiog būti jame. Kaip jis rodė savo nuotraukoje, kur žmonės tiesiog gulėjo ant gultuvų miške ir tiesiog ramioje būsenoje buvo tame miške, sąmoningai stebėdami aplinką ir su visais pojūčiais jausdami, visus 5 pojūčius, ir kvapą, ir garsą. Yeah. So usually the 5 senses is very important. 5 senses are the deep breath, like this one. Ir labai svarbu giliai kvėpuoti. You inhale from your nose and exhale from your mouth. Įkvėpti giliai per nosį ir iškvėpti per burną. So because you can, when you inhale by your nose, you can feel the smell of the forest. Giliai įkvėpdami, įkvėpėme visą miško kvapą. Galime jausti. Okay, like this one. Iškvėpėme. Galime visi pabandyti. Dabar kaip tik rodo. Yeah, like this one. Yeah. So when you take the first breathing, you can take a deep breath as much as possible. Geriausiai kvėpuoti prieš ir po pasivaikščiojimo. Yeah. Then you can find a spot you like, and you can sit there just see some good scenery. Also, you can read a book. Yeah, a book at the good spot. Susiradus savo mėgstamą vietą miške, tiesiog ilgiau joje pabūti, ramioje būsenoje. Galima ir skaityti knygą. It's very important you don't walk too fast. Ir žinoma, svarbu neiti per greitai. In fact, in my experiment, Mes darom, nereikia taip daryti. one day just 5 kilometers, 4 hours. Ir į dieną 5 kilometrai. 4 valandas. Yeah. So because if you walk too fast, you will produce stress hormone. Nes jeigu einame per greit, mes jau generuojame streso hormoną. Yeah. Stress hormone, you know, stress hormone
has many bad effects on the human health. Ir streso hormonas turi labai daug šalutinių ir blogo poveikio mūsų visai kūno ir imuniniai sistemai. Yeah. During the 4 hours, you can take several times for the short break or longer break. Rest, yeah. Short rest or longer. Keliaudami galima daryti skirtingas pertraukas, ilgesnės pertraukas tarp 4 valandų. The last one is forced breathing. It's just a preventive medicine, not the treatment. So if you get illness, you get diseases, you don't go to the forest, but see a doctor. Daktaras Qing Li juokauja, kad miško terapija, buvimas miške, tai yra prevencija ligų. Tai yra, jeigu mes norime būti sveiki, mes turėtumėm praleisti daugiau laiko kiekvieną dieną miške. Tačiau, jeigu jau sergame, tai gali būti, kad gali tekti kreiptis ir pas daktarą ar gydytoją. Tačiau, norėdami būti sveiki, turėtume praleisti kuo daugiau laiko miške ir taip užkirsime kelią ligoms. So this is very important. Also, if you have enough time, you can take the 2 nights, 3 day trip to increase your immune function. Jeigu mes turime užtektinai laiko, tai būtų labai gerai paskirti 2-3 naktis dienas miške ir taip mes, būdami 2-3 dienas, pakeliame savo visą imuninę sistemą labai stipriai ir ta įtaka, kaip įrodė skaidrėse, 30 dienų. Mes jau turim imuninę sistemą pakėlę 30 dienų. I also add that the effect lasts 1 month till 30 days. Taip, tai buvimas ilgesnis miške 2-3 dienas ar naktis, mes taip savo imuninę sistemą pagerinam, kad visam mėnesiui turime jau ir energijos, ir imuninę sistemą geriau veikianti. But if you don't have time for the 2 nights, 3 days, you can take day trip, but you have to go to the day trip every week, every weekend, once a week. Jeigu neturime daug laiko, tai rekomenduojame bent kartą į savaitę padaryti kelionę į mišką. Ir mes iš tiesų turime visas galimybės, tikriausiai gal visi ir praleidžiame tiek laiko miške, kad tikrai gaunas 1 diena į savaitę išėjimas į mišką. Maybe some people don't have the time for 1 day, but 2 hours for the breathing also have good effect. Jeigu neturime laiko 1 dieną į savaitę, tai 2 valandas į dieną turi labai gerą efektą taip pat. So, it's okay? Okay. Kad kuo didesnė. So the older forest will have a bigger effect than your Kuo didesnė, Senesnis. kuo senesnis intensyvumas, tuo labiau tas visas miško laukas mus veikia ir kuo didesni ir brandus. Žodžiu, brandus masyvai geriausia. Because you have a very big tree. Mano, kad šitas miškas geras, nes turim didelių Yeah, this tree is big, very big, so the taste of tree also very good. Man tai labai įdomu, paklausiu svečio, kaip veikia miško terapijos centrai. Jis minėjo, kad ten yra jau 63. I'm very interested how it works, these forest therapy centers in Japan. People are coming and what? How does it work? How does it work? Like, In some forest therapy center, we have the machine for the blood pressure machine, and before the walking, you can measure your blood pressure. So some forest center They provide. you provide the doctor service once a week. In the forest, in the birthplace of the forest business in Japan, every Thursday, medical doctor will have a medical check before and after the forest business. Sako, jog miško terapijos centruose dar yra ir gydytojai, ir daktarai, kurie ir prieš einant, ir po einant atlieka tyrimus, gali atlikti tyrimus ir kraujo spaudimas ir kiti tyrimai, jeigu tam žmogui reikalingi. Tiesiog
But what else do they provide, like guides? This census, yeah, guides. Guides and doctors, right? No, the guide knows the doctor. Guide just for the therapist we call it. Yeah. This is just not medical doctor. I should tell about those questions. Dabar gal judės. Same concept. Aš anksčiau klausiau, anksčiau klausiau daktaro Li, jis sakė, kad žmonės turi pasirinkti, kokio, tarkim, sudėtingumo, kokio intensyvumo kursas jiems tiktų, ir aš klausiau, jeigu žmogus ateina ir nežino. Tai sakė, kad tvarka yra tokia, kad žmogus ateina ir gauna tam tikrą klausimyną. Gidai jam pateikia klausimyną ir pagal tai vertina, koks kursas jam tiktų. Individualus tiesiog. Ir pagal tą klausimyną įvertina, ant kiek energingai jis kasdieną leidžia ir pagal tai pritaiko jam kursą. Individualus. Minėjote karštas versmės, kad Lietuvoje tokių nėra, tai šaltam susimaudytų peliukė, ežerė. Bet mes turim pirtis. Pirtis, bet jeigu gamtos, bet kelias dienas. O šaltas vanduo, gerai, upeliukas, ežeras. Like river or stream, is it good after forest bathing? Yeah, I think cold water is not good. Jis man, kad šaltas vanduo netinka po miško terapiją. Because hot water can promote the plant flower. Plant flower. Circulation. Ai, nes karštas vanduo cirkuliaciją pagerina. Visiems ačiū, kad susirinkot į Anykščių Miško festivalio organizuojamą seminarą su mūsų garbingų svečių iš Japonijos, kuris atvyko specialiai pas mus pristatyti japoniškusias miško terapijas. Daktaras Qing Li, jis yra. Daktaras Qing Li yra Japonijos miško medicinos asociacijos prezidentas ir pasaulinės miško medicinos asociacijos viceprezidentas. Ir balandžio mėnesį išėjo jo knygos dvi. Viena buvo išleista Amerikoje, kita Anglijoje. Ir jos jau yra išverstos į 20 kelias kalbas, bet lietuvių kalba dėja dar nėra, tai gal atsiras leidėjų, kurie panorės išversti. Ir daug reportažų atsirado ir pasaulinėje spaudoje apie jo darbus, bet jis čia gal pats daugiau papasakos. Tai va, priimkim svečią ir dabar daugiau Justina išvers. Mes versime paskaitą, jeigu visiems, sakykit, kam reikalingas vertimas. Kažkam iš mūsų reikalingas. Nu tai va, reikalingas. Okay. Thank you very much. Thank you for introducing. Yeah, and in the first place, I'd like to say thank you. Thank you very much for inviting me to the beautiful city, very green and very foresty city. Visų pirma, norėčiau padėkoti organizatoriams, kad mane pakvietė į šitą gražų ir miškingą miestelį. This picture is send me this picture, very beautiful city. This is another picture is a base of the Fort Beijing in Japan. O nuotrauka kairėje yra to Maudynių miške bazė miestelis, iš kurio visa ta tradicija kyla. So today I will report the fort medicine effect of the ŠINRIN JOKU, Fort Beijing on human health. Taigi šiandienos pristatymo tema yra gamtos medicina arba ŠINRIN JOKU arba Maudynių miške poveikis žmogaus sveikatai. Arba panirimas į mišką galbūt. Panirimas. So let's go to ŠINRIN JOKU with me. Follow me. Nerkime dabar į mišką. Okay, that's. So I'd like to introduce myself. Yeah, I'm a research also expert for medicine. In fact, I established a new science for medicine.
Daktaras Li įsteigė naująjį mokslo sritį, panirimas į mišką. Miško medicina. Miško medicina. Yeah, I'm also a physician at the rehabilitation and physical medicine Nippon Medical School Hospital. Taip pat jis yra praktikuojantis gydytojas Nipono medicinos mokyklos ligoninėje. Ir jisai užsiima rehabilitaciją, jo sritis yra. The certified the president of the Japanese Society of Forest Medicine. Japonų miško medicinos bendruomenės prezidentas. Yeah. This was the vice president and the secretary general of the International Society of Nature and Forest Medicine. We short is inform. Ir viceprezidentas tarptautinės miško medicinos organizacijos. I'm also the director of the Forest Therapy Society in Japan. Taip pat jisai yra miško terapijos bendruomenės Japonijoje direktorius. Okay, next slide. So you can sit here. Next slide. Next slide, yeah. Okay. Sorry. Something is going on with the No. computer. Oh. Just a second. Is it your computer? No, kažkas kompiuteriu. Yeah. So this morning I walked in the forest. Yeah, in a forest. Very beautiful. It's two paths. It's a small path, but very foresty, very safety. The trail safety is very good. Žodžiu, šiandien vaikščiojau miške ir man buvo labai gražu ir net nusifotografavau du mažus, tačiau labai miškingus takelius. Also, this picture you can find. This is very good idea. No car cannot enter this path. Sakė, jam labai patinka, kad mašinos negali, labai gera idėja, kad mašinos negali važiuoti į miško takus. Good for the forest, good for the environment, good for the health. Labai gerai ir miškui, ir žmonių sveikatai, ir gamtai. Tai, kad mašinoms draudžiama važiuoti tą kelią. Next, please. So, this is a new book. In fact, I published a new book by the Qing House. You know, maybe you know, Qing House is the largest publisher in the world. Taigi, mano naują knygą išspausdino Penguin Random House, tai didžiausia leidykla pasaulyje. Next. In fact, this book published on April this year, April 5th, and in the UK. Jungtinėje karalystėje ŠINRIN JOKU This one. knyga išspausdinta balandžio 5 dieną. Yeah, the same content but a different cover in America in the April 17th. O balandžio 17 ta pati knyga tik kitokiu viršeliu išspausdinta Jungtinėse Amerikos valstijose. Yeah, this is UK, America. Dvi skirtingos kalbos. So, in fact, this book has been decided to translate into 19 languages. Knyga jau išversta į 19 kalbų. Yeah, plus English, total 20 languages. Pridėjus anglų išeina 20 kalbų. So maybe you can find some country you, for instance, Yeah. Russia, Estonia, Poland. Estonia. Yeah. Okay, next. Yeah. This is some sample of the cover of the books. In fact, the translation of the Dutch edition is earlier than the English one. Į olandų kalbą išleista kovą net anksčiau negu Jungtinėj karalystėj. Also the French edition also in March. Taip, ir prancūzai paskubėjo greičiau susisuko negu anglai. And Finnish, Hungary, and Portugal, Spanish, Italian, and German. Yeah. Taip, ir tada jau balandį ir vėliau rugpjūtį visom kitom kalbom yra išleistos tos knygos. Okay. Yes? So this Russia edition will be this year October, and Estonia's will be August. Šįryt spalį ir rugpjūtį išleista rusų ir estų kalbomis.
Okay. So, in fact, this April I visited the UK, France, and Holland, yeah, and Spain. Šį balandį aš lankiausi Anglijai, Didžiojoje Britanijoje, Prancūzijoje, Ispanijoje ir Olandijoje. For the promotion of the book. Reklamuodamas knygą. Yeah. During the visit, I received many interviews. Also including the interview by email. So I think over 100 reports have been published in the TV, journal and radio. Taigi, skaičiuojant elektroniniu paštu arba gyvai duotus interviu, apie 100 straipsnių arba interviu su juo paskelbta per šį laiką televizijoje, radijoje arba spaudoje. Nuo balandžio mėnesio. Nuo balandžio mėnesio. Yes, the BBC is the top one. Next is the publisher. Publisher released this YouTube, second one. This is the first radio. This is national radio, very famous radio program. Taigi matome, kad BBC pirmaujantį pasaulio žiniasklaidą naujienų agentūra, to YouTube'ai, prancūzų radijui ir pagrindinėse netgi žurnaluose. In fact, the Fort Beijing in America have, in the bestseller listed in the America. This book one. Amerika tapo užėmė 11 vietą labiausiai parduodamų knygų sąraše. Maybe you know the number one, higher royalty. It's very famous. It's the former FBI director fired by the trouble. Pirmoje vietoje labai žinoma knyga FBI direktorius, kuris buvo Trumpo atleistas. He exposed some scandal of the trouble. Kuris skandalas Trumpo vyriausybėje. Yeah, in the same list, number 1 and number 2. Jis tam pačiam sąraše. Okay, next please. So, why do people like forests? Taigi, kodėl žmonės myli miškus? Yeah. The forest environment has been enjoyed by humans for a long time because of the quiet atmosphere, the beautiful scenery, the mild climate, the clean fresh air in the forest, also the good smell. Nuo senų laikų žmonės mėgaujasi miškais dėl jų ramios atmosferos, gražių vaizdų, švelnaus klimato, švaraus oro ir tų specifinių malonių kvapų. So, what is the Fort Beijing or Qing Li? Kas yra tas panirimas į mišką? In fact, researchers in Japan have tried to find preventive effect against lifestyle-related diseases from forests and have proposed a new concept called the Qing Li Fort Beijing. Mokslininkai tyrėjai Japonijoje kurį laiką jau stengiasi rasti apsauginių priemonių, priemonių apsaugančių nuo prevencinių priemonių sukelto streso. Ir galiausiai pasiūlė tą naują konceptą, kurį pavadino panirimu į mišką arba ŠINRIN. Next. So, what is Qing Li and Fort Beijing? Kasgi yra tas panirimas į mišką? Yeah. Shinrin in Japanese means forest and yoku means bus. Shinrin japoniškai reiškia giria, o joku tas panirimas buvo kažkoks. Kaip gyvūnai panira, ne? So, Qing Li means bathing the forest atmosphere or taking in the forest through our senses. Tad Shinrin joku reiškia maudynės panirimą girios miško atmosferoje arba visų tų miško savybių sugėrimą per mūsų jusles. Yeah. This is not exercise, not power exercise, not hiking, not jump. It's just a simple being nature. Very slow walk. Yeah. Tai nėra kažkokia stipri mankšta ar bėgiojimas ar keliavimas, tai yra tik paprasčiausias buvimas gamtoje atvirai su visom savo juslėm. Yeah. It's just connecting
connect with nature through our senses, 5 senses: sight, hearing, taste, smell, and touch. Tai susijungimas su gamta, su per mūsų regos, uoslės, lytėjimo, klausos, kvapo ir skonio juslės. Visas penkias. Yeah. So, Qing Li is like a bridge. Yeah. By opening our senses, it bridges the gap between us and the nature world. Ši praktika yra kaip tiltas, kuris atsiveria iš naujo, mūsų jungdamas per juslės su gamta. Next. Yeah. So, how to enjoy forest bathing? So, people can enjoy forest bathing through 5 senses. Tai kaipgi mėgautis tuo panirimu į mišką? Yeah. Sense of sight, like green color, and we call the forest landscape. And the sense of the smell is good at special good smell, fragrance. Also, sense of the hearing, forest side, and the bird sound. Sense of touch. Later, I will show how to touch the tree. And sense of the taste. So you eat the food from the forest and taste the fresh air in the forest. Okay. Taigi, per regą galime mėgauti žalia spalva ir miško vaizdais. Kvapas yra ypatingas girioje, garsai girioje, paukščių čiulbesys mūsų ausis pasiekia. Tada per lytėjimą mes visų kūnų, anot daktaro Li, panyram į tą miško atmosferą. Ir per skonį, tai ragaujant įvairias miško gėrybes. Ir jisai priskyrė taip pat šviežio girios oro ragavimą prie skonio receptorių. Yeah. Next, please. Okay. So why JOKU and the background? Background. Yeah. Kodėl šiandien JOKU ir pagrindinės prielaidos šiai praktikai rastis? Ne tik fonas, jo. Maybe you know, in 1940s, the word techno stress was coined to describe the unhealthy behavior rather than new technology. 1984 metais iškilo naujas žodis technostresas, kuriuo buvo aprėpiamas nesveikas elgesys susijęs su naujosiomis technologijomis. Yeah. The techno stress can come from all manner of the everyday uses. Like check your iPhone, check your computer, and also your iPad, and access the internet every time, maybe, yeah. So you can think. Technostresas Maybe some, yeah, okay. Technostresą lengvai gali sukelti kasdienės išmaniųjų technologijų naudojimas, pakankamai dažnai tikrintis telefoną, kompiuterį, nuolatinę prieigą prie interneto ar iPado, jinai jau daro savo poveikį. Also the urbanization, this big city will produce a lot of the air pollution, a lot of stress. Taip pat miestų plėtra smarkiai prisideda prie taršos ir per taršą prie žmogaus patiriamo technostreso. So the symptoms run from the anxiety, headache, and depression, also the mental fatigue, and eye and neck strain, to the insomnia, and frustration, also irritability, and loss of the temper. Simptomų aibė šito technostreso aprėpia nerimą, galvos skausmus, depresiją, protinį nuovargį, akių ir kaklo įtampą, patempimą rimtą, nuo to iki nemigos, frustracijos, nerimo, rimto, dirglumo ir loss of temper. Pykčio priepuoliai. Next, please. So this is a situation in Japan. So in Japan, maybe you know, in Japan we have the karoshi. Karoshi is a new word. Karoshi is a death from the overwork. So in Japan there's
big stress. Japonijoje streso lygiai tokie aukšti, kad jų kraštuose ir atsirado terminas karoshi, kuris reiškia mirti nuo persidirbimo. This shows the percentage of works with the strong anxiety and stress during the 1982 to the 2012. The data from the Ministry of the Health, Labor and Welfare of Japan. Remiantis duomenimis iš sveikatos darbo ir gerbūvio ministerijos Japonijoje, štai paruošta šita diagrama, kuri rodo, koks procentas japonų darbininkų patiria labai stiprų nerimą ir stresą darbo vietoje nuo 1982 per 30 metų iki 2012. Yeah, you can find this. In 1982, about half people in Japan work under the strong anxiety and stress. 82-aisiais apie pusę Japonijos darbininkų patyrė dirbdami labai stiprų nerimą ir stresą. Yeah, and increased in the top, in the peak is about 63% people. Yeah. Ir aukščiausią dalį pasiekė 1997, kuomet beveik 63% žmonių nuolatos kentėjo darbo vietoje. Priekį, iš priekio pusės ten akis tokia. Bigger. Tiesiog ateiti ir parodyti. Ne, čia vaikuojas. Geriau? Blogiau. Too small? Buvo geriau, jau Gerai, paliesiam. Matosi dar. Okay, next. So next, I will talk about the stress and the ŠINRIN. Dabar pakalbėkime apie stresą ir ŠINRIN JOKU praktiką. Yeah. In fact, stress can induce almost all lifestyle-related diseases, such as is a list of the cancer, hypertension, depression, cardiovascular diseases, stroke, and gastric ulcer, and obesity, alcoholism, panic disorder, eating disorder, yeah, many, you name it. No, please. Stresas gali sukelti arba prisidėti prie beveik visų su gyvenimo stiliu susijusių ligų, tokių kaip vėžys, hipertensija, depresija, kraujotakos sistemos ligos, širdies smūgiai, infarktai, skrandžio opos, nutukimas, alkoholizmas, valgymo sutrikimai, dirgliosios žarnos sindromas ir ką tik jūs galite tęsti sąrašą sąrašą. Yeah. On the other hand, ŠINRIN JOKU can reduce stress. Ir It's a ši keyword. praktika gali streso lygį sumažinti. So based on the above background, in Japan, a national health program for fourth vision was proposed by the foreign agents of Japan in 1982 for reduce stress in works. 1982 metais, kai buvo 50% pasiektas stresą patiriančių darbininkų, miškų agentūra ar ministerija, turbūt Japonijoje, pasiūlė tam, kad sumažintų tas streso problemas. Sukurti nacionalinę programą. Jo, nacionalinę programą sukūrė, paremtą panirimu į mišką. So, but there is no data and no any evidence on the fourth vision before the 2004. Tačiau iki 2004 metų nebuvo surinkta jokių nei duomenų, nei įrodymų, nebuvo atlikta jokių tyrimų, kaipgi paveikė tą pasiūlytą praktiką. Just experience, maybe, yeah. Buvo tik tai patirtiniai kažkokie liudijimai. So in 2004, the Ministry of the Agriculture, Forestry and Fishery of Japan organized the project team to investigate the effect of ŠINRIN JOKU on human health. This project about $1.5 million. Yeah, yesterday I told you. Yeah. Taigi 2004-aisiais Žemės ūkio, miškų ir žuvininkystės ministerija Japonijoje skyrė $1,5 milijono projektui ir subūrė komandą, kuri turėtų ištirti
ŠINRIN JOKU poveikį žmogaus sveikatai. Yeah. So I was invited as a main member of the project team. Ir aš buvau pakviestas kaip vienas iš pagrindinių projekto komandos narių. Yeah. Next, please. So this is my hypothesis. A little difficult, but I will try to explain. So it's well known that the immune system, including natural killer cell. Later I will show what is NK cell. Plays an important role in defense against bacteria, virus, and tumors. Ir gerai žinoma, kad imuninė sistema, įskaitant ir natūraliai žudančias ląsteles, atlieka pagrindinį vaidmenį saugantis nuo bakterijų, virusų ir auglių. Okay. It is also well known that stress inhibits immune function. Taip pat žinoma, kad stresas slopina imuninės sistemos veikimą. So, forest environment, JOKU or forest breathing, may reduce stress. Gamtinė aplinka, ypač miško aplinka, arba panirimas į mišką gali sumažinti streso lygius. Yeah. Therefore, I speculated that forest therapy, forest bathing, may have beneficial effect on immune function by reducing stress. Taigi aš iškėliau hipotezę, kad ši panirimo į mišką praktika gali teigiamai veikti mūsų imuninę sistemą dėl to, kad sumažina streso lygius. So this is my hypothesis. Yeah. Okay, thank you. So next I will show you what is NK cell. Dabar pakalbėsime apie tas natural killer, tai yra žudikės ląsteles. Yes. In our blood, there are three kinds of cells. The red blood cells, white blood cells, and platelet. Mūsų kraujyje yra 3 tipų ląstelės, raudonosios kraujo ląstelės, eritrocitai, baltosios kraujo ląstelės ir tokios plokštelės, kurios padeda krešėti kraujui. Yeah. Because the red blood cells, so the blood looks red. Dėl eritrocitų, kurie perneša deguonį, mūsų kraujas ir yra tamsiai arba ryškiai raudonas. Okay. So in fact, the white blood cell can define the 3 kinds of cells: the granular cells, lymphocytes, and macrophages. O tų baltųjų kraujo ląstelių irgi yra 3 pagrindinės grupės: granulocitai, makrofagai ir limfocitai. Yeah. So the lymphocyte can divide in another 3 kinds of cells: T cells, B cells, and NK. This is the natural killer cells. O tos baltosios kraujo ląstelės vadinamos limfocitais, jos dar į 3 grupės skirstomos. Tai yra T ląstelės, B ląstelės ir NK ląstelės, tai yra imuninės sistemos darbininkės. Yeah, they are immune cells. Yes. Okay, nice. So this is the mechanism of NK cell induced tumor cell, tumor is a cancer cell, death. Šioje skaidrėje pavaizduotas mechanizmas, kaip auglio ląstelė žūsta susidūrusi su ta NK ląstele, žudike. Yeah. Mūsų gerąja žudike. The NK cells can release 3 kinds of anti-cancer proteins. Ląstelės žudikės išskiria 3 antivėžinius baltymus. So those anti-cancer proteins can kill tumor cells. These are tumor cells. Ir tie antivėžiniai baltymai, jie žudo auglius galinčias sukelti ląsteles. So NK cell is very important because NK cell can kill tumor cell. Taigi šios ląstelės žudikės yra labai svarbios mūsų imuninės sistemos darbininkės. Next, please. So I just use this one to show it's easy to understand. So cancer cell with NK cells. Cancer cells is like criminals, and NK cell like person. So you can read, yeah. You just trust me. Taigi vėžio ląstelės galėtumėm palyginti su nenaudėliais, nusikaltėliais, o ląstelės žudikės su policininkais. Taigi policininkams sugavus nusikaltėlius mes gyvename taikioje ir draugingoje aplinkoje, o tom lygiai taip pat ląstelėm žudikėm naikinant vėžinės ląsteles mes esame sveiki. Ir jeigu niekadėjai pergudroja policininkus,
tuomet saugumo sistema yra pažeidžiama. Ir lygiai taip pat, jeigu vėžinės ląstelės pranoksta savo aktyvumu arba budrumu tas ląsteles žudikės, kyla vėžys. Išsivystyti gali. Yeah, okay, next please. So, based on the above evidences, we can find that the NK cell are very important for our health. Okay. Remiantis ką tik pateiktais įrodymais, galime suprasti, kad ląstelės žudikės yra labai svarbios mūsų sveikatai. So, in my experiment, I chose the following parameters: NK activity, NK cell number, and also the anti-cancer protein, granulins, and perforin and granulation. Taigi savo eksperimentuose aš pasirinkau tirti 3 pagrindinius parametrus. Tai yra ląstelių žudikių aktyvumas, jų kiekis ir tų tarp ląstelinių, tų antivėžinių baltymų kiekis tarp ląstelinėje medžiagoje. Okay, thanks. So I conducted many research, but because we have limited time, I just introduce 3 kind of experiment. Yeah. Taigi atlikau daugybę eksperimentų, tačiau taupydamas mūsų laiką pristatysiu 3 pagrindinius, kuriuos atlikau. Yeah, what is the effect of the 2 nights 3 days on the immune function? Yeah. Pirmas yra 2 naktų, 3 dienų tokio ilgo savaitgalio kelionės į mišką poveikis žmogaus imuniniai sistemai. Yeah, that's immune function. Kitas tyrimas 1 dienos kelionės poveikis žmogaus imuniniai sistemai. And third by the effect of day trip to a forest park on blood pressure. Yeah. Ir trečiasis eksperimentas, kurį pristatys, tai 2 dienos kelionės į mišką poveikis kraujo spaudimui. Okay. So first, the effect of forte on the immune function. So preventive effect of the forte patient on the cancers. Apsauginis poveikis, prevencijos poveikis vėžiui. Kylantis nuo šios praktikos. So this is the first forte patient Qing Li study in Japan. Yeah, even in the world. Tai yra pirmoji mokslinė, tai yra pirmasis mokslinis tyrimas pasaulyje, nagrinėjantis šią praktiką, ŠINRIN JOKU. Yeah. In 2005, I conducted the first forte patient study in Japan. 2005-aisiais aš atlikau patį pirmąjį panirimo į mišką tyrimą Jamoje. Yamos mieste, Japonijoje. In my small city in Japan. So, in fact, I published the paper in this journal. This is very important. After you conduct the experiment, you have to publish the data in the scientific journal. Ir po poros metų nuo to tyrimo aš paskelbiau pirmąjį straipsnį mokslinėme žurnale. Tai yra labai svarbu, sako. Nes jie peržiūrimi yra kitų mokslininkų, nes tuose žurnaluose bet ko nespausdina, jie turi būti kitų tos srities specialistų peržiūrėti ir pakomentuoti. Ir tada jūs skaitosi, ką atradai, tai yra tiesa. In fact, the terms of the forte patient and the ŠINRIN JOKU in English was first used and defined in this paper. Taigi ir šiame straipsnėje 2007 išspausdintame mokslinėme žurnale pirmą kartą angliškai buvo panaudoti ir apibrėžti panirimo į mišką ir ŠINRIN JOKU praktikos terminai. Yeah, so I named the forte patient and the ŠINRIN JOKU. Taigi, jisai yra šių 2 terminų tėvė. So I'm the father of the forte patient and the ŠINRIN JOKU. So, okay, so like this. So when do you enjoy the ŠINRIN JOKU? Just relax and slow walk, and take a rest, take a break if you feel tired. Okay, like this one. Okay, that's okay. So sometimes we also take forte patient with the guide. We call the forte therapist. Taigi, do you know? Pasivaikščiojimuose dalyvauja ir gidai vedliai, kuriuos jie vadina miško terapeutais. Yeah, what is relaxing?
Okay, next. So, that's beautiful scenery. Yeah. Labai gražus vaizdai. Yeah. And very beautiful lake and density. Yeah. Density covered forest. Yeah. Jie vaikšto pro gražius ežerus ir labai tankiai sužėlusias girias. So in fact, the lake is around here. Ir va čia moja He's a forest therapist. The Japanese beach. This is Japanese beach. Taip, oh, and I put my vocabulary. Okay. Čia yra beach. Beach. You know. Ne, beach yra medis. Rūkas, taip, japoniško rūko giraitė. Ačiū. It's okay. Also, the big Japanese cedar O forest. čia yra japoniški kedrai. Okay. I have a very big research team. That's my Taigi, Japono medicinos mokykloje, tai universitetinė ligoninė, kur aš dirbu, turiu didžiulę tyrimų komandą. Yeah. In fact, I have two teams. One team is at the lab, like this. Another team is in forest. Taigi iš viso turiu dvi komandas. Viena dirba laboratorijoje, kita miške. So, yeah. This is the result. This is after the first bathing, 2 days, two nights, 3 days, first bathing. I measured the NK activity. This is the before. This is NK activity. This is before. This is after 1 day. This is after 2 days. Increased. Yeah. Taigi, tyrimo rezultatai parodė, kad jau po 2 dienų panirimo į mišką, tų ląstelių žudikių aktyvumas gerokai pakilo. Šiuo atveju tirti yra vyrai, vyrų organizmas. Okay. So in fact, some people told me maybe it's not the effect is not from the forest basin, maybe from the tree, because you don't work and just go to tree, just some say maybe you go to the city trip also can increase the activity, but I tasted that, yeah. Ir tuomet sulaukė kritikos, kad galbūt čia ne dėl to, kad mes į mišką keliavom, o gal tiesiog žmonės gavo savaitgalį atostogų, pakeliavo, pasilsėjo ir jų imuninė sistema atsigavo. Atsakydamas į tą kritiką, jis ištyrė ir ląstelių žudikių aktyvumą vyruose, kuriuos pasiėmė į tiesiog kelionę kažkur ne miške. Ir iš lentelės matosi, kad neatėjo tos ląstelės. Yeah, this is before the trip, it's day 2. Almost no change. Pirmąją dieną net ir krito ląstelių žudikių aktyvumas nuo keliavimo kažkur ne miške. So if you go to the trip, take a trip, please go to forest, not go to city. Jeigu norite laisvalaikio kelionės, sako, prašau, eikite į mišką, ne į miestą. So the question is, why do Qing Li JOKU increase the NK activity? Yeah, in fact, there are two answers. The number one is the number of NK cells increased. Another one is the intracellular anti-cancer protein increased. Iškeltas klausimas, kodėl mes stebime ląstelių žudikių suaktyvėjimą žmogaus organizme. Pirma hipotezė, kad jų pačių kiekis padidėjo, antra hipotezė, kad padidėjo tarp ląstelinių tų antivėžinių baltymų lygis. Okay. So this is the result, this is the NK cell, number of NK cells. Before day 1, day 2 increased. It's like the number of the policemen increased. Gerokai pakilo pačių policininkų kiekis žmogaus kraujyje. Yeah. Next is the anti-cancer protein. This is the granulation preferring, this is the granzyme A, granzyme B, this is the twin increased. Taip pat ir tarp ląstelinių priešvėžinių baltymų visų 4 grupų kiekis pakilo. This is before the fourth bathing, day 1, day 2 increased. Mėlyna yra prieš, raudona pirma diena, žalia antra diena. Matas, kad visų irgi kilo. Okay. Next, please. So, next I conducted the second and the third fourth bathing experiment in Japan. I investigated the sensitivity effect of the fourth bathing, and I also published the result in 2 very famous scientific journals. Taigi,
tolesniuose tyrimuose aš tyriau ilgalaikį panirimo į mišką poveikį ir paskelbiau 2 straipsnius moksliniuose žurnaluose 2008 metais. Skirtingi 2 žurnalai, vienas farmakologijos, kitas apie homeostaziją. One famous journals, scientific journals. Is it in Japan or are they international? International. Tai yra It's published in the Europe. svarų balsą turintys svarbus moksliniai tarptautiniai žurnalai. Next. So this is the first place of the forest bathing in Japan. It's a Japanese sapris fort. Japoniškos kiparisų ar kedrų? Kiparisų giraitės yra gimtosios vietos šitai panirimo į mišką praktikai. Yes, well, beautiful water and beautiful fort. Gražus Good vandenys, smell, sako yeah, good smell, yeah. gražus medžiai, Yeah, nuostabūs kvapai. well, big, yeah. So there are no mosquitoes in the forest. Sako, kad labai šitą paveikslėlį žmogus pernelyg atsipalaidavęs, o toks atsipalaidavęs dėl to, kad būtent šitose giraitėse nėra kandančių vabzdžių. Because very strong smell, good smell. Dėl labai stipraus medžių išskirimo eterinio aliejų kvapo. Tie vabzdžiai yra išbaidyti. Uodai? Nu, o tai uodas. Uodai. So this picture is an experiment with the female nurses. Tai čia buvo kelionė su moterimis seselėmis. Yeah, I'm not sure in here, but in Japan, the nurses have very strong stress in the work. Sako, nežinau kaip Lietuvoje, tačiau Japonijoje medicinos seselės patiria labai daug streso savo darbe. Same in Lithuania. Okay. So on the trip, took a trip to the forest. Yeah. Taigi jie traukiniu keliavo į So sometimes, take a questionnaire. Atlikę apklausą, anketą užpildę. Yeah, maybe sometimes it will be rain in the forest, but it's no problem. The forest bathing in rain also have good effect. Yeah. Maudynės lietuje ir miške tuo pačiu metu, tai yra tikrai labai naudinga. So we are very lucky today is not rain day. It's sunny Mums day. pasisekė, kad lietus išsilijo per naktį ir dabar jau saulė šviečia. Yeah, this learning the breathing, deep breathing. I show you later. I show you later. Tai mokysi įvairaus kvėpavimo metodą kelionės metu. Okay. So this is very good scenery. Taip pat pozavimo, So žinoma. the nurse is in charge for the picture. So this picture is very famous. Many journals and many books use that picture. Šita nuotrauka yra panaudota daugybėje žurnalų ir knygų kaip iliustracija būtent jo tyrimams. Yeah, because it's a very green and this is the back of the It's very easy to use this picture. So in fact there are many stories in Japan. So it's a small island, but with a very good terrain, also good forest. Čia jie nuvykę yra į mažą salelę, kokių yra daug Japonijoje, mažą, labai miškingą, gražiai apžėlusią salą. So this is a beautiful waterfall. Krokliai, Yeah. is it in the same island? People. Is it in the same island? It's not same island, different. Ai, čia yra kroklys kitoje Different, vietoje. yeah, different. So after the first page, we will take a blood sample, urine sample, because they are nurses, so they can take the blood sample each other very easy. No stress. Less stress. Po kelionės, kadangi buvo seselių būrys arba medicinos darbuotojų, jie visi vieni kitiems paėmė kraujo pavyzdžius ir šlapimo mėginius. Sako, be jokio streso. So this is the result. This male and female. Before the fourth bathing, day 1 and day 2 is during the fourth bathing. This is after the fourth bathing. They have returned to Tokyo. Day 7 and day 30. So decreased, but higher than before. So if you take a fourth bathing, 2 nights, 3 day fourth bathing, the higher the NK activity can keep 1 month. Taigi išsiaiškinta tyrimo metu,
kad smarkiai padidėjo tų ląstelių žudikių aktyvumas pačios kelionės metu ir praėjus savaitį nuo kelionės pradžios. Vėliau bendras lygis krito, tačiau jisai vis tiek išliko aukštesnis negu prieš kelionę. Taigi daroma išvada, kad šitas panirimas į gamtą, kelionė miške, jinai negrįžtamai pakelia ir pagydo mūsų ląstelių žudikių aktyvumą. Yeah, almost the same. It's a female. It's a male. Tas pats galioja ir vyrams, ir moterims. Very similar effect. Poveikis buvo labai panašus. Yeah. Next. So the number of NK cells also show the same trend. Mes čia žiūrėjome. This is NK active. This is the number of NK cells. This is like some number of the British one. What is the difference between the two? Yeah. It's a different. It's a NK activity. This is NK cell. Activity cells is different. This is NK activity. Yeah. Čia yra ląstelių žudikių aktyvumas, o čia yra jų pačių kiekis. Taigi abu kriterijai pakilo. Yeah, number of cells. Yeah. The next is anti-cancer protein. It's the male and the female. The same. Before day 1, day 2, day 7, day 30. Yeah. Čia matome priešvėžinių baltymų kiekį tarp ląstelinėje medžiagoje ir ta pati tendencija yra pirmą ir antrą dieną yra pakilęs tas baltymų kiekis, praėjus savaitę nuo kelionės jisai vis dar išlieka aukštas ir praėjus mėnesį po kelionės jisai krenta, tačiau nepasiekia buvusio lygio. So this is before, this is day 30. Čia yra mėlyna prieš kelionę, paskutinė grafa po mėnesio. Yeah, just very similar to the NK activity. Galima daryti išvadą, kad vyrai greičiau efektą patiria. So we can make a conclusion that the effect in male organism is more rapid. Oh, yeah, you know that. Taip, But yeah, a little because there are some hormone. Hormone is a sex hormone. In female, sometimes the female hormone will have a negative effect on NK activity. Kaip teisingai pastebėjom, kad poveikis šitos praktikos yra ryškesnis vyro organizme, o moterų organizmuose, kadangi yra sudėtinga hormonų sistema, kartais jie patys moterų organizmai prislopina tas priešvėžines ląsteles ir dėl to panirimo į mišką praktikos poveikis yra tolygesnis. Yeah. So next I show you the stress hormone. ŠINRIN JOKU poveikis streso hormonų kiekiui kraujyje. Yeah. This is the fourth paging. This is the city trip. This is before, because the same group, so the label is the same. But in the fourth paging decreased. But for the city trip, a little decrease and return to the same label. Ta pati grupė yra ištirta, kairėje matome, kad kelionės į mišką metu streso hormonai nukrito ir krito tolygiai su kiekviena kelionės diena, o kelionės mieste kažkokios turistinės metu jie šiek tiek pamažėjo streso pirmąją dieną ir tada jisai puikiai sugrįžo į savo įprastinius lygius jau antrąją kelionės mieste dieną. Yeah. So next is the female nurses, the result of female nurses. You can see the very higher level before the fourth paging and bigger reduction after the fourth paging. Šlapime randamo adrenalino kiekiai jo seselių tyriamojoje grupėje sumažėjo 68% miško kelionės metu. Another one is also the stress hormone. Ir kitas hormonas noradrenalinas, kuris yra nuodas žmogaus organizme, jo lygis irgi nukrito. This one is mental stress. Čia yra protinis stresas, It's physical čia yra fizinis stresas. Physical stress and mental stress. Two different stress. Okay. So another one is we call the cortisol. Cortisol also the stress hormone. Čia yra kortizolio kito streso hormono Decreased. Kiekis nukrito ir nebegrįžo į buvusį lygį. Okay. Now, this is
the relationship between the stress and immune responses. Šioje skaidrėje buvo paaiškintas ryšys tarp streso ir imuninio atsako. So when people receive stress, there will be a tension and anxiety in our brain. Yeah. Susidūrę su stresoriumi, žmonės patiria įtampą arba nerimą, kuris pirmiausia kyla impulsų pavidalų smegenyse. In fact, the tension and anxiety in the brain can disturb the autonomic nerves. Ir ta įtampa kylanti galvos smegenyse, jinai gali sutrukdyti autonominės nervų sistemos darbui. So this response will inhibit, reduce the immune function. Also can release of the stress hormone. Taigi, sutrikdžius autonominės nervų sistemos veiklą, prastėja imuninė funkcija ir didėja streso hormonų kiekis gaminamas. The stress hormone also can inhibit the immune function. Streso hormonai dar labiau puola mūsų imuninę sistemą. It's a double punch. Tai iš visų pusių ją muša. Kai mes nervinam, imuninė sistema gauna dvigubus smūgius ir iš autonominės, ir iš hormoninės sistemos. So, however, the first Qing Li can reduce the stress hormone, so can recover the NK activity. As a result, NK activity increased. Taigi, kompensuojant streso poveikį, šita ŠINRIN JOKU praktika sumažina stresą, sumažėjus stresui gali atsikurti buvusi ląstelių žudikių veikla ir toliau jinai gali net ir didėti tas jų aktyvumas. Like this one. This is NK activity. This is stress. If you go to the fourth phase, the stress gone and increased. Taigi, It's very simple. moksliškai rodant, panirimo In the city, in the first. Come, stress gone. It's okay? Žodžiu, išsivadavusios iš streso gniaužtų ląstelės žudikės puola atsikurti ir šauna tiesiog į laisvę savo aktyvumo rodikliais. Next, please. So this is the final conclusion of the mechanism of Qing Li induced NK activity. Čia yra pavaizduotas mechanizmas, kaip veikia ŠINRIN JOKU praktika mūsų ląstelių žudikių aktyvumą. So Qing Li can increase the NK activity by two pathways. Yra du pagrindiniai keliai, kuriais pažinimo į mišką praktika pagerina ląstelių žudikių aktyvumą. Two pathways, yes. As a result, NK activity increased. Tačiau abiem keliais galutinis rezultatas yra padidėjęs ląstelių žudikių aktyvumas. Okay. So this is another concept, So maybe you say this is not clear where a day trip. I just the 3-day 2-night trip. It's a day trip. If a day trip to a forest park, like very close to your hometown or close to your office, also increase NK activity. This is another choice. So we conducted the following experiment. Taigi, ištyrę ilgos savaitgalio kelionės poveikį žmogaus imuniniai sistemai, mes iškėlėme kitą klausimą. Ar vienos dienos kelionė, pasivaikščiojimas kur nors apie darbą, apie namus, taip pat turi regimo poveikį žmogaus imuninės sistemos veiklai? Like today we will take a day trip. Not the 2 days night. Kaip šiandien mes pasivaikščiosime? The day trip. Yes, okay. This is a day trip. This is a 6-4 vision study. Šeštajame tyrime iš visos šitos ryties tyrimų serijos atliktame prieš 8 metus buvo tyriama vienos dienos kelionė į miško parką. It's very important to publish the data in the scientific journal. This is a European journal, Applied Physiology, very famous journal. Ir šio tyrimo pagrįstas straipsnis išspausdintas Didžiojoje Britanijoje, Europinėje taikomosios fiziologijos žurnale. Labai žinomame medicininiame žurnale. Did you get the same results, or did you carry out studies with one individual on their own
Because you're in groups, you're all in groups together, so there's locations. We have two kind of experiments. One is the first breathing in group, another is in individual. Both have the similar result. No problem. Yes. Klausimas buvo, ar grupiai darė, ar po vieną žmonės. Ir sakė, jisai darė ir grupėmis, ir po vieną, bet rezultatai buvo tokie patys. O poromis darė? Couples. Couple have double. Sako, praktikuojant poroje, poveikis dvigubėja. Okay. So this is a picture. This is before the first breathing, the day one, because the next day, and after 1 week of the trip, this is day one. This NK activity, this is a number of NK cells, very similar. Taigi, tyrimai parodė, kad ir ląstelių žudikių aktyvumas ir jų kiekis taip pat pakilo net ir atliekant vienos dienos kelionės į mišką. This is anti-cancer protein. Taip pat padidėjo ir priešvėžinių baltymų lygis kraujyje. Before next day and 1 week. Ir jisai pakilęs arba tik tai nežymiai nusileido net ir praėjus savaitę po kelionės. Very similar, yeah. So next, I will show you the big data. This is for the one forest, but for the many forests. So in Japan, we conduct this research. So maybe you can read and compare. Yeah. Tai Japonijoje jie atliko dar kitą tyrimą, kuriame žiūrėjo santykį tarp vietovės miškingumo, kurioje žmonės gyvena, ir vėžinių ląstelių, mirčių nuo vėžio kiekius. Tuoj mes susipažinsime su šitais skaičiais. Living the higher density of the forest will have lower the death rate of the cancer. Ir taigi tyrimais įrodyta buvo, kad miškingesnėse vietovėse buvo mažesnis mirčių nuo vėžio skaičius. So like you are living in the forest, so maybe you have the very low death rate of the cancer. Taigi jums gyvenantiems miškingoje šalyje. Next slide. So this is the big data. This is a group data. You can find this is for the coverage. This is a cancer death rate. This is a inverse correlation. Yes, higher for the coverage and lower cancer death rate. This is a female and male. Raudonai pažymėtas moterų mirtingumo nuo vėžio santykis su miškingumu, mėlynai vyrų ir tai yra įrodymas, kad kuo daugiau miškų aplinkui, tuo mažiau žmonės miršta nuo vėžio, abiejų lyčių žmonėms tai galioja. Yeah, so higher for coverage and lower cancer death. Is it like density of the forest or density coverage? Like density, yeah. Density. Tai kuo didesnis plotas padengtas miškais, tuo mažiau žmonės miršta nuo vėžinių ligų. Kuo tankesnis čionas gaunasi. Bet ir didesnis, sakė. Ir jisai sako density of coverage. Sakykit, ar buvo tirta miškas, reiškia, miško kirtimai lyginant su sena giria, kaip veikia žmogų. Girios tipas, ne? Girios tipas. Bet paskui dar klausimų paklausim gal. But maybe, I don't know, questions now, maybe later or... Later, okay. Later, we have time. We have enough time. We have enough time. And I compare for example, this higher density, this lower density. This cancer death rate. So about 10% different. Pastebėtas 10% maždaug skirtumas. Na, tas mažėjimas mirčių, kad kuo daugiau miškų aplinkų, tuo mažiau žmonės miršta nuo šiuo atveju, pavyzdžiui, prostatos vėžio. Priklausomai nuo tankumo miškų, ta prasme, nuo esmų. Taip, nuo to, kiek apylinkėse yra miškingos klausimai. Okay. The next is the effect of Qing Li on the psychological responses.
ŠINRIN JOKU praktikos poveikis psichologiniams atsakams. So this is a questionnaire. This is a questionnaire research on the ŠINRIN JOKU reduce the anxiety. Is a before after anxiety, depression, anger, fatigue, confusion. So ŠINRIN JOKU reduce the feelings, negative feelings, and increase the positive feelings. Duomenys rodo, kad ŠINRIN JOKU praktika sumažina neigiamų psichologinių būsenų intensyvumą ir tuo pačiu didina teigiamų intensyvumą. Sumažėja nerimo, depresijos, pykčio, nuovargio ir sutrikimo lygiai ir tuo pačiu metu kyla vigor, tai yra energingumo. Energy. Increase the energy. Yeah. So the ŠINRIN JOKU increase the good one, reduce the bad one. Yeah. Taigi blogos būsenos mažėja, gerosios būsenos skleidžiasi. So, in fact, I conducted another 2 experiments on the blood pressure and heart rate. One is 2010, another one is 2050. 2010 ir 2015 metais atlikti dar 2 tyrimai susiję su kraujo spaudimo ir širdies tankių, kraujo spaudimo ir pulsu. Kaip veikia kraujo spaudimo ir pulsą ŠINRIN JOKU praktika. So this is ŠINRIN JOKU. This is a picture of ŠINRIN JOKU. Yeah, next. Čia yra vyrų grupė dalyvavusi eksperimente. Just the slow walk. Yeah. This is a control experiment. Kontrolinis eksperimentas. Compare with the fourth building. Turistinė kelionė mieste buvo palyginta su panirimu į mišką. Okay. So we use the very new machine to measure the blood pressure. It's very correct. The data is very correct. Tiksliausių ir naujausių kraujo spaudimo matuoklių, tokį jie galėjo gauti. So this is the result. So when you compare the blood pressure, you have compare the blood pressure in the same time. Because the blood pressure will change every time. And also we call the circadian rhythm, higher in the morning and lower in the evening. Tai realiuoju laiku, matavimą. Ne tik tai, matuoti kraujo spaudimą kontroliniai ir miško grupėje buvo svarbu tą pačią valandą dėl cirkadinių ritmų, nes jisai mūsų šiek tiek svyruoja ne tik nuo to, ką mes veikiame, tačiau ir nuo to, kaip planeta sukasi. Ir taip, nuo ryte gali būti skirtingas nuo, sakysim, Jo. So you have to compare the same time, different day, the same group, same people. The ŠINRIN JOKU is a city tourist. The ŠINRIN JOKU city tourist. Same group but different day. At the same time. This is very important. Nors miško ir miesto kelionės vyko skirtingomis dienomis, tačiau tuo pačiu dienos metu, tai yra 8, 1 ir 4 valandą buvo matuojamas dalyvių kraujo Tų pačių dalykų, tie patys dalykai, vieną dieną ėjo mišku, kitą dieną mieste. Taip, tų pačių dalyvių tą pačią valandą skirtingose kelionėse. So you can say, listen, this is the morning, the city trip. This morning is the afternoon decrease. But notice the fourth building, this is a city walk. Taip, pasivaikščiojimo miške, there was a decrease, no? Decrease so it's not due to the fourth building, just the day change, day change. Higher in the morning, lower in the evening. Taigi, miesto kelionėje įprastoje urbanistinėje aplinkoje ryte buvo aukštesnis spaudimas ir vėliau jis leidžiasi į popietę. So you cannot compare here and here. It's no meaning. No meaning. Yeah. Ir neverta net lyginti skirtingų valandų spaudimų. You have to compare at the same time. O mes turime lyginti mišką ir miesto kraujo spaudimą būtent tą pačią valandą. It's very important. Tai labai svarbu. So you can find this is almost no difference. Yeah. This is a big difference. That's also the same. This one. This is SBP is the systolic blood pressure, the higher one, and the DDP, diastolic blood pressure, is the lower one. We have when you measure the blood pressure, you have 2 values, higher one and the
lower. This is higher one, this is lower. Yeah. Tai pastebimi ryškūs skirtumai tarp miestų ir miško kelionių ir sistolinio ir diastolinio kraujo spaudimo atvejais. Nu, tie du skaičiukai, kur nurodyti. So in fact, we can find about 7 or 8. This is the unit of the blood pressure, meaning Hg. About 7 or 8 decreased. This is a big decrease. Spaudimas, lyginant miško ir miesto kelionės atveju, nukrito 7 barometro milimetrais. Yeah. Gyvsidabrio stulpelio 7. In fact, if a medicine can reduce 7 or 8 mHg, it's a good medicine. Sako, jeigu rastume vaistus, kurie 7 patalvom sumažina kraujo spaudimą, tai jau skaitytųsi labai gerai vaistai. But when you take some medicine, you have to buy the medicine. Yeah, you have to pay money. Also, the medicine will have the side effect. Tačiau vaistai atima iš mūsų pinigus ir dar kartą atkeliauja su šalutiniais poveikiais. But if you go to JOKU, it's free. O panirimo į mišką praktika yra nemokama. It's free and no side Ir effect. nesukelia šalutinių poveikių. I want to ask about side effects. What about allergies? A side effect is some bad effect. Yes, yes. When you take a medicine, maybe the medicine can reduce your blood pressure. So the medicine also has a bad effect on home health. This is a side effect because. And did you research people who have allergies? Oh, yeah, I have. Yeah, I also do some research on that. Okay, so it's another experiment. So we do many experiments and repeat the result. So not one time, many times we confirm that this effect. This is another experiment that published in the 2015. The same result. This is systolic blood pressure and diastolic blood pressure. This is the fourth beating. This is before and after. Before the same time, the day trip in the city, day trip in the fourth beating. So this is another experiment. Same result. Šie poveikio kraujo spaudimui tyrimai yra kartojami su įvairiom grupėm skirtingais laikotarpiais ir duomenys visą laiką patvirtina tą patį teiginį, kad kraujo spaudimas krenta. So this is the heart rate. This is the city trip. This is the Qing Li. They walk in the same speed, and the same distance. Very slow, but different environment. This is the Ford. This is the city environment. The big reduction in the heart rate. Palyginę mėlynai sužymėtą ir žaliai sužymėtą pulso taikikį. So lower heart rate is good for your health. Ramesnis pulsas, gerokai žemesnis pulso dažnis yra vaikštant gamtoje, palyginus su tuo pačiu dienos metu, kas 40-20 minučių matuotų miesto pulsą. Ir tas ramesnis pulsas yra naudingesnis, žymiai naudingesnis. So when you feel stressed, you feel stressed, maybe the heart rate will increase. But when you relax, the heart rate will Patiriant streso, pulso dažnis kyla ir spaudimas aukštėja, o atsipalaiduojant šie du rodikliai leidžiasi. Okay. So this is the mechanism of the Qing Li or the blood pressure. Tai toks yra mechanizmas, kaip ŠINRIN JOKU praktika veikia kraujo spaudimą. So Qing Li can reduce the stress, can reduce the stress hormone, also can reduce the activity of the sympathetic nerve, like fight or the flight. This is the activity of parasympathetic, like resting or the relax, recover. So those three mechanisms induce the lower blood pressure. Panirimo į mišką praktika 3 pagrindiniais būdais veikia
mažina mūsų kraujo spaudimą. Tai yra ir patys stresą mechaninį sumažina, ir adrenalino bei noradrenalino streso hormonų lygiai kraujyje krenta, ir tuo pačiu sumažėja simpatinės ir parasimpatinės nervų sistemų aktyvumas. Kurie sukelia Simpatinė nervų sistema atsakinga už mūsų pulk arba bėg atsaką, o parasimpatinė yra skirta atsipalaidavimui, virškinimui, visoms fiziologinėms funkcijoms atlikti. Jeigu simpatinė sistema pernelyg aktyviai veikia, mes negalime suvirškinti maisto normaliai, mes negalime pasisavinti maisto medžiagų, nes tiesiog nėra kada, nes reikia gintis. Šios dvi sistemos yra raminamos panirimo į miško metu. So another is adiponectin. This is another new hormone. This hormone is the good hormone. Good hormone. But this hormone is produced adipositive tissue. Yeah. So have a very good effect on the diabetes and the cardiovascular disease, also the obesity. This is good one. This is a city trip, no change. But this is the first reason before and after. After the first reason increased. Čia yra kalbama apie neseniai atrasto hormono adiponektino, gaminamo jungiamuosiuose audiniuose lygius. Jis yra geras hormonas, mes norim, kad jo būtų daugiau. Taigi jisai padeda nuo diabeto antro tipo, širdies ligų ir metabolinio sindromo. Kairėje pilkas ir mėlynas stulpeliai diagramos yra miesto kelionė ir pilkas ir žalias yra girios kelionė ir tik tai panirimas į mišką padidino adiponektino hormono kiekius kraujyje. Ar tarp ląstelinių medžiagos. So I just conclude this. You can see that. You just trust me. Improve the sleep. Pagerina miegą. Sakė, dar neparodė šitų duomenų. So also increase your energy. Pakyla bendras energijos lygis. Money, yeah. This I told you this is the parasympathetic nervous is rest and recover, and otherwise fight and flight. So the activity of parasympathetic is increased and the sympathetic is reduced. Yeah, increase the good one, reduce the bad one. But in the previous slide we saw that it was the same. Kad ramina, žodžiu, nekelia. Tai parasimpatetinė nervų sistema, kuri yra skirta poilsio valandėlėms, jinai yra skatinama, o simpatinė nervų sistema, kuri yra skirta bėgti arba gintis, yra slopinama ir tai kartu su... Raminantis. Žodžiu, efektas, jo. Bendras efektas raminantis. Balansuojantis. So the last one is because stress can induce many lifestyle diseases, and the JOKU can reduce stress. So JOKU will have the preventive effect of lifestyle related diseases by reducing the stress. Taigi, daugelio atliktų tyrimų išvada bendra yra, kad JOKU praktika padeda žodžiu, yra prevencija mūsų gyvenimo būdo sukeliamoms ligoms. Vien tuo, kad mažina stresą. Okay. So I will show you 10 tips for the JOKU. Later maybe we can practice my 10 tips. Taigi, mano 10 patarimų ŠINRIN JOKU praktikai, kurią galbūt mes ir pabandysime dar paskaityti. So the first one is make a plan based on your own physical ability and avoid tired. Yeah, your time. It's very important. Įvertinkite savo fizinės galimybės ir vengite nusivarginti. If you get tired, you will produce stress hormone. Nes jeigu pavargsite šios praktikos metu, tai vėl užkelsite streso hormonų lygį. Yeah, stress hormone have many bad effects. Ir užuot gavę naudos, jūs tik tai patirsite daugiau žalos iš savo pastangų. So it's very important. Yeah. So in fact, this is the result conclusion from my experiment. In my experiment, usually if you have whole day, if an entire day, I just suggest you walk about 4 hours.
morning 2 hours, afternoon 2 hours, and 2 hours for the 2.5 kilometer. Total is 5 kilometers. It's very slow. Jei turite laisvą visą dieną, skirkite 2 valandas ryte ir 2 vakare, nueidami po pusę kilometro per tas 2 valandas. Tai labai lėtai einant, iš viso 4 valandos ir vos 5 km kelionės per dieną. Okay. The third advice, take a rest whenever you have tired. Yeah. Jei tik nuvargtumėt, iš karto ilsėkitės. Yeah. The fourth one is drink water or tea whenever you feel thirsty. Ištroškę atsigerkite. And find a place, a spot you like. So then you can read book, or you also can enjoy the scenery. Atėję į patinkančią jums vietą, prisėskite pasigrožėti gamtovaizdžiu arba paskaityti knygos. So, if possible, after 4 breathing, you can have a hot spring after 4 breathing. You also can have a spa in here or some sauna. Jei galite, išsimaudykite karštosiuose versmėse arba saunoje arba pirtyje kur nors po šitos kelionės. Yeah, and select the first breathing course based on your aims, your purpose. Pasirinkite jūsų tikslus atitinkantį panirimo į mišką kursą. Yeah, if you want to increase your NK activity, I suggest you take a 3-day, 2-night trip. Jei norite pakelti savo ląstelių žudikių ir imuninės sistemos efektyvumą, rinkitės 3 dienų, 2 naktų ilgo savaitgalio kelionę. If you just want to relax and relieve stress, in fact, 2 hours walking in forest also have good effect. Jeigu norite tik bent jau sumažinti streso kiekį, jums pakaks 2 valandų kelionės miške. But this is not very important. The fourth reason is a preventive medicine, preventive measure, not for the treatment. So if you come down with illness, don't go to forest. See a doctor. Tačiau panirimas į mišką yra prevencijos priemonė. Jeigu rimtai susirgtumėt, kreipkitės į šeimos gydytoją. Nesigydykit vien Neikite mišką, eikite ligoninę. Before you get the disease, illness, you go to the forest. After you got the illness or disease, you don't go to the forest, you go to the doctor. Tai jeigu peršaltumėt miške, eikite pas gydytoją. Yeah. Okay. So I give you 5 keywords for the ŠINRIN JOKU. So we can practice ŠINRIN JOKU today by using the 5 keywords. So first of all, the 5 senses. You can see 5 senses. 5 raktažodžiai panirimo į miške praktikai. Mūsų juslės, kurios yra 5. Girdėjimas, uoslė, skonis, garsas. Yeah, this is the first one is 5 senses. Taip, 5 juslės. Pirmas raktažodis. Yes. Second one is deep breath. Giliai kvėpuoti. I show you later. Deep breath, yeah. Take a deep breath during ŠINRIN JOKU as much as possible. Kaip įmanoma daugiau ir giliau kvėpuokite. Yeah. Another one is stress. Please remember this keyword. Stress is a very important keyword. Trečias raktažodis – stresas. Because stress can reduce many diseases. Yeah. Nes stresas ir sukelia daugelį ligų, kai mes jau mokėmės. Yeah. Another one is immune function. Ketvirtas raktažodis – imuninė sistemos funkcionavimas. Yeah. So in ŠINRIN JOKU can increase immune function and such as natural NK activity. So it will exert a preventive effect of cancer. ŠINRIN JOKU praktika gali padidinti, pagerinti mūsų imuninės sistemos funkcionavimą, būtent ląstelių žudikių aktyvumą, ir tai sukelia prevencinį poveikį nuo vėžio. Yeah. The last one is breathe. Remember, the ŠINRIN JOKU is a breathe, like breathe, which connects us to nature. Penktas raktažodis, tai kad ŠINRIN JOKU praktika yra kaip tiltas jungiantis mus atgal su gamta, per mūsų 5 juslės. Okay. Next, last one, I will show you the science. Science is science
we call the forest medicine in Japan. So in fact, in Japan, since 2004, we conducted many research on forest bathing, and we have established a new science called ŠINRIN, forest medicine. Taigi nuo 2004 metų Japonijoje atlikome daugelį tyrimų susijusių su panirimo į mišką praktiką ir galiausiai įsteigėme net ir atskirą mokslo sritį, kurią pavadinome miško medicina. So you can imagine a new medical science that could let you know how to be more active, more relaxed and healthier with the reduced stress and reduced risk of the lifestyle-related disease and cancers by visiting forest. So this new medical science is called forest medicine. Įsivaizduokite naują medicinos srities mokslo šaką, kuri jūs išmokytų, kaip būti aktyvesniam, labiau atsipalaidavusiam ir sveikesniam, tuo pačiu sumažinant stresą ir mažinant gyvenimo būdo sukeliamų ligų bei vėžio riziką, vien lankantis miškuose. Ši nauja medicinos mokslo sritis pavadinta miško medicina. So this one is a new science, and belong to the environment medicine, preventive medicine, and this medicine will study the effect of the forest environment on human health. Miško medicina yra naujas tarpdisciplininis mokslas, aprėpiantis tokias kategorijas kaip aplinkosauginė medicina. Aplinkos medicina. Kaip aplinka įtakoja sveikatą. Taip, aplinkos medicina, prevencinė medicina ir kartu yra tyriamas girios poveikis žmogaus sveikatai. So, in fact, I published this forest medicine in 2012 in America. Okay. Book is a new book. Yeah. 2012 metais It's a scientific book. mokslinė knyga apie miško mediciną. 2012 JAV. This book is for the public people. This book is for the specialists, the scientific. Very difficult, like many special term. Šios knygos apie miško mediciną yra skirtos mokslininkams, o šitos knygos apie panirimą į mišką yra skirtos bendrai visuomeniai. Pačiai visuomeniai, nes čia mažiau terminologijos ir pateikta paprastesnė supopuliarinta kalba. So, in fact, some journalists called me the father of the forest medicine. Kai kurie žurnalistai mane vadina miško medicinos tėte. Okay, you think back. Okay, in fact, this forest medicine has been translated in Chinese in 2013 in China. Many people, buy this book. Prieš 5 metus išleista šita knyga apie miško mediciną Kinijoje, kinų kalba. Labai perkama. In 2007, this book, forest medicine, was translated into Korea. Ir korėjiečių kalba taip pat. Praėjusiais metais korėjiečių kalba išvertė. Can you read this one? This is forest medicine. I also don't know, but some people it's a forest medicine. Okay. So in fact, we established the Society of Forest Medicine in Japan in 2007. 2007 metais buvo sukurta miško medicinos bendruomenė. Ne? Asociacija. Yeah. I'm the president of the society. Prezidentu aš ir tapau. So we opened the homepage in Japanese, English, and Chinese. Sukurtas internetinis puslapis anglų, japonų ir kinų kalbomis. So another society is the International Society of Nature and Forest Medicine, established in 2011. Kita asociacija įkurta 2011 metais, tai yra tarptautinė gamtos ir miško medicinos asociacija. Yeah. The president is Dr. Michiko Imai. He's a very famous climber
From one famous person can get money. Iš šios asociacijos prezidentu tapo garsus, žinomas Yeah. mokslininkė. Mountain climber, one famous. Climber, mountain climber. Alpinistė mokslininkė, kuri kartu yra ir puikus būdas privilioti pinigus. Okay. She is over 70 years old. 70 years old. Virš 70 metų amžiaus. Because she is very famous, so Tai jinai labai žinoma. I put her in the president to get money for our society. In fact, I manage the society. I am the vice president and the secretary. Tai žodžiu, daktaras Li, jisai vadybina ir prižiūri visą šią tarptautinę asociaciją, tačiau tapti prezidente ir viešuoju asmeniu pakvietė kitą mokslininkę, Alpinistė, nes jinai yra labai žinoma, nes yra tikėdamas per ją pritraukti dėmesį ir finansavimą. Okay. Another one is certified as a forest therapy society in Japan. So, in fact, it's a Japanese, but this means the 63 forest therapy bases in Japan, from the north Hokkaido and south to the Okinawa. Across the country. Hokkaido ir Okinavos yra 63 miško terapijos centrai Japonijoje. So, for the therapy society in Japan to manage the for the therapy basis. So I'm the director of this society. Miško terapijos asociacija prižiūri šias 63 miško terapijos šios centrus Japonijoje. Tai ir jisai asmeniškai. Taip. He also is a very famous person, famous doctor. Yeah, famous one. Got money. I manage the society. Okay. Tai vėl daktaras Li tyliai prižiūri visą asociacijos ir centrų veiklą, o į viešą poziciją yra pasirinkęs kažką, kas irgi gali pritraukti dėmesį ir finansavimą. Therapy. The similar. Therapy is a different term, but the same. Therapy. Forest therapy, you call it forest breathing, you call it Qing Li. It's a different name, but the same content, same meaning. Sometimes we use the different term, but almost the same. So this is an example for today, because later I will do something like this. So in this March, we conducted an international symposium in Tokyo. In the day one, we had the international symposium. Yeah. Šį kovo pabaigoje Tokijoje vyko tarptautinis miško medicinos simpoziumas. Symposium, yeah. In the day one, before the practice, we had the symposium to explain the mechanism of the teorinis susitikimas vyko prieš praktinį užsiėmimą miške. And 17 foreigner participants from the America, Germany, and Australia, North Korea, South Korea, and Singapore, Malaysia, and Canada. 17, total 17, 17, yeah. Enjoyed it. 17 dalyvių iš viso pasaulio. Yeah, I did the conference and the Qing practice. This is the next day. We conduct the Qing practice after the Kitą dieną po simpoziumo jie užsiėmė Qing praktiką. Iš pradžių pamatavo kraujo spaudimą, tuomet apšilo ir keliavo. So before the Qing we will measure blood pressure, but we cannot measure today because so many people enjoy. I only have 70 people. Šiandien mūsų šiek tiek per daug, todėl kraujo spaudimo nematosime. But in the future, if you practice Qing maybe you can measure blood pressure before. Bet ateityje, jeigu jūs norėsite pabandyti, tai galite pasimatuoti prieš išeidami į mišką savo spaudimą. Ir keliauti po to. Also, we will do some warming up exercise.
This enjoy the ŠINRIN yoku by the sense of the hearing. Just close your eye, enjoy the ŠINRIN yoku by the sense of the hearing and also the smell. Taigi, pirma, simpozijumo dalyviai mėgavosi garsais ir kvapais. So if we can find some good place today, we also can do same thing. Jeigu mes šiandien susirasim tinkamą vietelę, irgi galbūt išjungsime akis ir įjungsime skonio ir kvapo ir garso pojūčius. So after this like meditation, you can talk each other. What did you hear and what did you smell? Ir vėliau mažose grupelėse galėsime aptarti, ką atradome, ką išgirdome. Maybe we can practice later. Galbūt vėliau. So first we can take the picture. We also can take a picture after Paskutinė labai svarbi. I reported my research 13 years ago. Prieš 13 metų labai garsi Japonijoje Qing Li padarė reportažą apie jo praktiką. This is Japanese Times. Prieš 10 metų. 10 years ago reported me. Japan Times, labai svarbus laikraštis jau rašė. And so you know the Bloomberg TV, the America, yes. Amerikietiška Bloomberg televizija 2009 jį kalbino. In 2009. And the New York Times, this is very important. So after the Japanese Times reported that, New York Times reported our research and cited 4 papers in this site. 2010 New York Times parašė apie jo atradimus, bet ir pacitavo 4 straipsnius. You just click here, you can find the picture. So you can now you also can access this site. It's still working. Taigi sudaryta vieša prieiga prie tų rimtųjų mokslinių straipsnių, kuriuos išspausdino apie šiandieną. So after this report, the publisher in America invited me to publish my book. This is for medicine. Būtent po šio straipsnio leidykla Amerikoje pakvietė daktarą Li išspausdinti knygą apie miško mediciną. So that's the report was very important for me, also for the forest medicine. So this American scientist is a very famous journal. You remember this picture? Yes. Yeah, this is my favorite picture. Many. Another book uses this picture as the cover of the book. Published in UK. Taigi vėl matome tą pačią jo darytą nuotrauką, kuri visur keliauja per visas knygas ir žurnalus. Ir viena iš knygų net ir pasirinko šią nuotrauką viršeliu. O tas American Science žurnalas pasakyti labai žinomas ir svarbus. Kad po šitų straipsnių, kad šitie straipsniai buvo labai svarbus pačiam miško medicinos mokslo atsiradimui. Ir plėtrai, nes po to pradėjo labai domėtis spauda ir leidyklos. After this BBC video in 2012, so you also can listen this program now. It still works. The title is The Secret Power of the Trees. 2012 metais BBC Radio sukūrė reportažą, kurį visą galima pasiklausyti apie slaptą medžių galią. In fact, there's a German TV. Čia daktaras Li duoda interviu vokiečių televizijai. It's my lab. Savo laboratorijai. It's essential oil. Essential oil. Rankoje laiko eterinį aliejų buteliuką. Okay. This is a French TV interview. Čia bendrauja su prancūzų televizija 2016 metais. And the diplomat's website. Taip pat atsirado daktaras Li pirmojoje pradinėme Likono medicinos mokyklos puslapyje. For medicine. Taigi miško medicina pristatoma tos universitetinės ligoninės puslapyje. So next I should translate of JOKU in the world. Pasaulinės ŠINRIN JOKU tendencijos. So in fact, the UFO, International Union of the Forest Research Organization, was big
things of this in the area of the fort research. So, It's international. so what did they do there? International Union of the Forest Research Organization. Tarptautinė miškų tyrimo organizacija, daug platesnė negu kad miško medicina. Jo, miško medicina įtraukta į tarptautinės miško tyrimų organizacijos bendrą veiklos spektrą. So after I published my data, this organization invited me to establish the task force of the forest and home health. Task force? This is a new task force. Darbinė grupė. Aha, taigi Ta organizacija kažkaip pakvietė jį. ta organizacija tarptautinė pakvietė jį įkurti darbo grupę, miškų ir žmogaus sveikatos darbo grupę. Po to, kai jis išspausdino savo tyrimus. So I presented my data on the task force symposium seminar on forest and home health. Ir tada It's in miškų Morocco. žmogaus sveikatos simpozijume Maroke jis pristatė savo tyrimų duomenis. And 2008, there was I think you know this Europe Forest Week. Every year there was for the European Forest Week. 2008 metais jis dalyvavo Europos miškų savaitės renginiuose. Okay. And then I also presented my data. Ir ten taip pat pristatė savo tyrimų duomenis. And this is Norway, 2009. Čia Norvegija, prieš 9 metus. Ecology and forest for public health. Tarptautinė ekologijos ir miškų visuomenės sveikatai konferencija. And Australia in 2010, health parks and health people. Tarptautinis kongresas Australijoje, sveiki parkai, sveiki žmonės. So I also published data on the green health for parks, make health people about health participating. This is title. Australijai pristatyto pranešimo tema buvo žalios, sveikos, sveiki miškingi parkai, sveiki žmonės, sveikos dalyvavimas juose. Dabar, kad sveiki žmonės vaikšto sveikose parkuose ir nuo to tampa sveikesni. Sveiki žmonės, sveiki vaikščiai, sveiki parke. Valgydami gyrėmis. It's like a tongue twister. Very long sentence. Okay, next step. And this is a UFO that is international UFO in Korea. Čia ta pati organizacija, kaip suprantu, tokia. Nežinau, išversti lietuviškai, nes angliškai, kitose šalise, jeigu būtų daromi tokie tyrimai, ar pasitvirtinti buvo, po to jau buvo daug daryta kitose miškuose ir tyrimai visi labai panašūs rezultatai. In Finland, in China, and also in I think Canada. Canada also some. Kanadoje, Kinijoje buvo daryta, Koreja. Canada, China, South Korea, Finland. Ir Suomijoje buvo daryta. Pietų Korejoje, Kinijoje, Kanadoje ir Suomijoje. But as mentioned in the conversation, we said that Finland is very active in developing forest therapy, and they work very closely with Suomijoje miškų terapijos jie nepaminėjo, bet jie kaip tik labai glaudžiai bendradarbiauja su Suomijos miškų terapijos. Ar tik mes laikome, kad pasarai yra medžiai vampyrai? Ar buvo nustatinėta šitas skirtumas? Sakykime, yra medis eglė, topolis, drebulė, kurie vampyrai, visi kiti iš esmės donorai. Ar šitas buvo tirtas? Did you research on the energetic character of trees? Because it is the Character of the trees. The parapsychologists believe that some trees give energy, others take energy, and whether you did any research on that.
yra sveikas medis ir nesveikas. Jie tyrimus darė parkuose, o daro tyrimus natūraliuose miškuose. Net į miškuose. Yra daug nesveikų medžių. Okay, so he's asking whether the forest there's some does that affect Factor. In fact, this is a total effect of the five senses. Total effect. Sense of the smell, sense of the sight, sense of the hearing, sense of the touch, sense of the taste. It's a total effect. The main effect is the sense of smell. So the main effect is the human initiative in sensing the forest, but not the health of the trees in the forest, yeah? So he's asking if some trees in the forest are unhealthy, does that make any effect? Say if you see some trees that damage or something, does that have a bad effect? Some bad effect from the forest. Yeah. So please remember, if the mosquitoes if you go to forest bathing, maybe mosquitoes. So please be careful of the mosquitoes, because mosquitoes can infection like virus diseases. So this is a negative effect of the forest. Sakė, gali būti ir kažkokių negatyvių, pavyzdžiui, ten efektas. Ir kartu šita miško medicina, jinai vėl grįžtant prie klausimo, kad miškas nėra vien medžiai ir, kaip supratau, jos miško praktikos poveikis dar yra lemiamas to paties susijungimo su gamta per mūsų 5 juslės. Tai ta prasme, tai aš ir sakau apie tos medžius, jisai net, jisai savo bendras yra, ta prasme, bendras, kaip tu tą mišką suvoki per juslės, ne per kažkokį intelektualų ar dar. How do you choose a tree for your touch? Question is about healthy trees. Do they have a different effect? How do I choose the tree? So this is just the depending on feeling. So usually I will choose a big tree and beautiful tree. Savo įsirenki medį pagal jausmą. Dažniausiai žmonės pasirenka didelį, sveiką. You can choose a tree you like. Renee? So I wonder if you could control for a certain density of forest. Like for example, if I can't make it into the forest every week, if I walk through the park and I'm in my house, is that good enough? What's the density of trees necessary to get this benefit? It's very important. In fact, the effect is depending on the density of the trees. Also the how big 3 points. How big of the trees, how density of the trees, and how wide of the area of the trees. Wider, bigger trees will have a higher effect. Is better, but is there like a threshold? Yeah, we have this for the forest. For example, the coverage, the density of the forest, I think about some countries have the 30%, 30% of the coverage, and this is the density. And the area is, I think that So that's at the city level, but as I want to get this benefit, is it enough for me to walk through a park, for example? I understand what you mean about like for cities and the coverage for myself. How can I get this benefit? Can the person get the same benefit by walking in the park? Can they, if they can't go to the forest, can they do something else? Yeah. You have a good. But the city park also have the. With the Žodžiu, klausimas, miškas, ar būtina eiti į mišką, ar galima, kad tuos prisigauti privalumus, ar užtenka nueiti į parką, arba galbūt kažkokį šiaip medį. Ar yra kažkokia riba? Ir visi sakė, svarbu, jeigu pilnai tą efektą pasitiška, naudinga, jeigu vis tiek, aišku, jeigu negali nueiti į mišką, kai kuriuos tai kažkiek tai tos naudos gauti ir nuėję į parką, arba prie kažkokio medžio pabuvo. Ir labai svarbu, dar jisai sakė, medžių dydis. Seni medžiai turi didesnį poveikį. Yeah, that was my question. With the population now mainly, I think in England, this Sheffield, where they destroy many thousands on the streets. Okay. Can people, like the lady was saying, can they get like a little shot of good green by going to their local park? And have you studied, when you did the urban tours, was that mainly in city parks?
No city park. So has there been studies with the concrete and the parks yeah. as well? In fact, the cultural experiment is just concrete trees locally. This is, Also, I also conducted the experiment city park in Tokyo. In fact, I have a special program for the medical students. About 10 to 13 students to visit the city park. Atliko eksperimentų miesto parke su studentais. Yeah, the city park, 2 hours walking in the city park have the positive effect. 2 valandos miesto parke, ta prasme, žaliame miesto parke, ne miške. Tas irgi turi pozityvų efektą. But the effect is less than the real forest. Bet ne tokį didelį, kaip tikrame miške vaikštant. For example, the visiting also increases the positive feeling and reduce the negative feeling and reduce the stress. It's not enough to increase the immune function. Atsipalaiduoja, vaikščiojimas parke atsipalaiduoja, stresas sumažinas, bet imuninės sistemos funkcijos nepaveikia kaip miško rimtas. Jeigu būtumėm, tarkim, iškirsta miške ar plinam kirtime, kaip jis mano, ar tai paveiktų mus negatyviai? It's a question. If we are in a forest that's been cut down, how do you think would a person going in there, would they have a negative? You take person to a forest. You mean cut down the forest? Yes, In the place where it's the clear. In fact, for the forest, we have keep the very good. If there are too many trees in the forest, it's also not good. We have cut down someone and keep in the very good density. Svarbu dabar miško tai ir nėra efektų. Man atrodo, jis sako, kad per tankus miškas irgi yra nesveika. Ne, jisai gali forest. Ne, jisai sako, kad forest is. So keep the proper density of the forest. So it needs to be dense. Yeah. It's not good. But is it like bad? Is it harmful for us? Is there any research? If we go if we stand in a good forest and then we walk and suddenly we come to the clear where is cutted forest like that. So will we on our body system of psychological negative effect on our health? So if you're taking a walk in the forest and you see vaikščioti miško terapijoje ir skleidžiate. Like in trauma therapy, they also use like smell, hearing, all the senses. So my question is to regulate inner state. So my question is, does when you did the urban tour in the city, did you also use the same, like hearing, smelling? Yeah. You did the same. Yeah, same. The same. Yeah. Same as the five senses. Yeah. There's different winter time and summer time. Usually we do first visit in the summer and after the winter because it's too cold. How smell. Tai vasarą praktikuoja jie miško terapiją, ypatingai dėl to, kad kvapo mažiau. Also maybe some people have allergy to the. Taip pat, žinoma, yra kai kurie žmonės turi alergiją žiedadulkėms kai kurių medžių. Būtent kedro. In fact, many Japanese have the allergy to the cedar, for Japanese cedar pollen. So we don't. This is from the April. So we are. Okay, tai ta prasme nuo sausio iki balandžio tos žiedadulkės, tos japonų miškas, kurie tom žiedadulkėms yra alergiški, tada tuo metu stengiasi neiti tą mišką. I have a question related to allergy. It is told that allergy is a symptom of inner imbalance. The autoimmune diseases, they also state are psychological imbalance. Not psychology, but it's unbalance in the immune function. Yes, so does it help to maybe balance if we go to the forest and practice Shinrin-yoku? You have allergy. Some people have allergy by going into the source of allergy. No, I think. No.
I was wondering, if Maybe, but I don't have data. Tai gali būti, kad jie neturi mokslinių duomenų. Klausimas buvo, ar galima būtų alergijas miškui išsigydyti. Gali būti, bet jisai neturi mokslinių duomenų tokį Kaip terapija prie jūros, norėčiau paklausti, irgi kur mažai žmonių, bet ar nebandė? So have you tried seaside Seaside. Oh, I don't have data, but I think the factor of the seaside is less than the fort. Because there Jūros būtų mažesnis, nenori to, nes neturi tai padaryti tyrimai, bet mano, kad mažesnis, nes dėl... Matai, kai mūsų preila kokia miškas prie jūros, tai žinai kitas vaizdas. Bet jie kalbasi apie, ta prasme, kvapą iš medžių, kad jie medžiai turi eterinių aliejų skleidžiamą. Okay. Ar buvo tirtas poveikis imuniniai sistemai ir žmogaus energetikos? Nes dabar kalbama apie vasarą, apie lapus, apie viską. Nes pas mus yra metų laikai, žiema. Tai aš manau, kad pas jūs irgi taip pat. Yes, and have you tested generally, like, if the forest still has good health effects in winter? So when it's snow cover, still has a benefit for... In fact, not my data, but other researchers have conducted on the effect of the, I think in the city, not very cold, but in Tokyo, just December, just you mean the yellow color, you said the first get yellow color and the red color. In that environment, the fourth phase also effect. Buvo tirti, ta prasme, be sniego, bet šalto metu ir irgi teigiamas. Bet seniai jo paties tyrimai buvo kitų atlikti ir parke. But I don't have data. For snow, you don't have data. I only have data for the summer and for the autumn. So you take... How does it compare participants? How many participants have you taken the data? How many people you've tested? Total. Yeah, but you can say my experiment is very complex and also need many man-hours. For the one time, I only can test 12 people, 12 subjects. All in all, not just one time for 12, but total, I think, total people. Virš 200. Yeah. People ask questions as we walk. So we can receive questions during the walking. Yes. Taip pat norėtumėm šiandien jūs padėkoti, kad atvykote ir taip pat priminti visiems, kad bendruomeniškai pasikvietėm, bendruomeniškai dengiam jo kelionės išlaidas, tai bus dar padėtas krepšelis prekyba, nes žinia, matome pasaulyje apie miško terapiją, žinia jau senai skleidžiama, reikia primesti iš tiesų įvertintumėm savo mišką ir pradėtumėm, nes turim jo lobynus. Tai čia. Aš noriu pasakyti, kad mes Anykščių šilelis. Tai Antanas Baranauskas mažą pulsą. Mažą pulsą jis neturėjo urbanistinės, turėjo 19 amžiui, bet naudoja visas 5, o gal už 7, reiškia, pojūčio galimybės, galit versti. O jie tu Prašau pažodžiu išversti. Jo, susitelkite man kalbą, prašau. Iš esmės, sakau, Antanas Baranauskas, kuris mūsų poetas iškilus, nuo kurio prasidėjo pirmas memorialinis muziejus 90 metų pernai buvo, ir kuris tikrai pažino mišką visais savo 5 ir daugiau esamais pojūčiais. So this is the poet, Antanas Baranauskas, who is from Anykščiai, and he wrote about his 5 senses. And he must have had a very low blood pressure and no stress-related diseases. Jis neturėjo urbanistinės streso 19 amžiaus pabaigoje, buvo dvasininkas ir dėka tos gamtos grožio ir gamtiškis tapo. He had no urban stress, he lived in the 19th century, and he became a priest. Ir galiu pasakyti, iš tikrųjų, čia yra japonų kalba parašyta ir kitomis kalbomis, anglų kalba taip pat.
So this has excerpts of the poem in many languages, including Japanese. Oh, really? Okay, thank you. Ir čia yra Anykščių šilelio gabaliukas, kuriame jūs ir pasivaikščiote. And this forest where we're gonna walk around is actually the forest that is sung about in this. Tai bus tokia ir turbūt akivaizdi pažintis su anykščiais. So it will be acquaintance with Anykščiai. Tikrai dėkojame, kad atsiliepėte į mūsų kvietimą ir per ambasadą tiesiai. O čia yra apie Anykščius knygelę, galima susipažinti tikrai ir pabuvoti Anykščiuose. And the mayor wants to thank you very much that you did this invitation, you know, about Čia yra keramikinis angeliukas, jis sako, ir blogų sielų, aišku. Okay, so this is a ceramic angel that protects from bad people and bad souls. Aš tikiu, kad japoniškas angeliukas yra šiek tiek kitoks, bet suprasite. I also give you a surprise. I sent you this document to you. I give you. Sako, o čia mano pensijos. Ačiū labai.